tik tai galime didžiuotis mūsų komandomis. Puikiai perima kamuolį trakai. Reikia bandyti pasinaudoti tokiomis nedidelėmis dovanėlėmis. Maksimas Maksimovas galva muša įvartį. 2-1. Trakų riteriai joja pirmyn. Atlantas taip pat pakankamai įdomias turėtų būti rungtynės. Panerys Palanga. Maksimovas baudos aikštelėje. Bus hetrikas, na pagaliau Maksimas Maksimovas muša trečiąjį. Įdomiausias veiksmas pirmajame komandų mače vyko antrajame kelinyje. Dabar geras perdavimas ir pirmasis susitikimo įvartis. Oskaras žaidžia dešiniajame krašte, siunčia kamuolį. Paskutinės vilties pražanga prieš jį. Atakas skubantį varžovą. Ir iš karto prasidedant antrajam kėliniui, trakų ataka Oskaras. Panašu, kad spės prie kamulio, bando pats mušti į vartus Oskaras. Prieki Šilienas, dar kartą žaidžia su Oskaru. Oskaras prie kamulio spėja. Pergudraujais varžovą, Maksimovas baudos aikštelėje, jo smūgis ir kamulį gauda Saulius Klevinskas. Gerai atsidengė Maksimovas, reikia ir pabandė... Ten būtent smūgiuoti Andrejus Ponikovas, čia Oskaro atsakymas, puikiai taiso kamuolį Oskaras, Maksimovas ir 2-1, Maksimovo trečiasis įvartis, Oskaro puikus perdavimas. Bet kuriai komandai, čia šioje aikštėje turbūt, kad galima drąsiai teikti, yra lengviau žaisti gynybinį futbolą, yra lengviau saugoti rezultatą, Maksimovas baudos aikštelėje, jo smūgis ir norėjau sakyti dar vienas Maksimovo įvartis, tačiau žaidimui jo žaidimas stringa ir visos komandos žaidimas taip pat. Vorobjovas puikiai paleidžia čia Oskarą, Oskaras ieško Maksimovo, suranda čia... Šiemet rezultatyvių perdavimų maestro vaidmenį perėmė ne kas kitas, o Mantas Kuklys, o čia Oskaras atsiduria štai tokioje situacijoje ir siunčia kamuolį į tinklą, atrodytų na visiškai paprasta ataka. Dėta prie tų 45, kurias jau sužaidė ekipos. Gurenka, baudos aikštelėje, labai pavojinga, darėsi sodavos nei savus vartus, kampinio pakelti jau nebeleidžia Gedimalskio, šis įgauna pagreitį, turi dešinėje komandos draugą, Oskaras jau su kamuoliu, atgal link Valskio, šis puikioje situacijoje Ivanas Kardumas, bravo dabar Sūduvos vartininkui. Mažai Kauno Žalgirio futbolininkų, netgi Rokas Krušnauskas buvo sugrįžęs padėti savo komandai kovoje dėl aukštų kamuolių, čia Maksimovas, perdavimas link Oskaro ir įvartis. Ir 2-1 čia, bravo Oskarui, atliko viską iki galo, šaunuolis jis ir... Išveda savo komandą į priekį. Na, būtų įdomu. Kamuolį atgal Ignui Plūkui, o šis siunčia į toli į priekį. Gerai, ten dėl aukšto kamuolio pakovoja Šilienas, Maksimovas. Šilienas! Stonys gaudo kamuolį, Oskaras sumaištis baudos aikštelę ir Oskaras muša antrąjį įvartį. Labai įdomus epizodas. Bravo Oskarui, na, tikrai, kaip ant lėkštutės. Viršų. Vorobjovas, Bučianokui. Bučianokas kabina kamuolį link Borovskio, šis tolinį baudos aikštelę. Deividas Česnauskis ir Oskaro smūgis 1-1. Vienuoliktukas dega ant Oskaro nugaros ir būtent toks rezultatas tampa čia. Aikštėje buvo ir keitimų, čia nespėja su perdavimu, dabar jau akivaizdžyje nuošalyje yra abu futbolininkai. Ne, visgi nekeliama nuošalyje ir įvartis gali būti pelnomas, Oskaras muša ketvirtą įvartį. Aš labai noriu pažiūrėti situacijos pakartojimą, bet kuriuo atveju įvartis yra įskaitomas, bet kuriuo atveju... Šiek tiek ilgėliau, nes tik tai ginantis, tik tai bėgiojant į priekį atgal, aišku, tų jėgų rezervuaras gali... Ganėtinai greitai išsekti, štai toks perdavimas ir Oskaras, kur buvęs, kur nebuvęs, atsiduria ten, kur labiausiai reikia. Puikus, Tado Labuko perdavimas iš dešinio krašto ir Oskaras muša pirmą.